Tu ką tik iš Vietnamo? Ko tu nori iš manęs? Aš buvau su Marina ramiajame vandenyne. Paimk tai iš manęs. Todėl, kad tu namie, dar nereiškia, kad tu namie. Supratai? Visi žmonės aplinkui ne žmonės. Jie yra ateiviai. Tik niekam nesakyk. Tu išplepėsi, žinau. Laikyk savo subinę bėdoje. Sveikat, bičiuli. Atsiprašau, kad vėluoju. Nesirūpink, viskas gerai. Ei, gal žinai, kur čia rasti kažkokių panelių gražių? Nežinai? Pabučiuok mane subinę. Tu senas įsgrįžai. O. Kaip kelionė? Viskas buvo gerai. Mes truputį pašaudėm, truputį palakstėm iš kairės, iš dešinės, žodžiu. Ir viskas gerai. Išgerkim. O kaip tau sekasi? Ne kažką sekasi. Maksimo dirbu, blyt. Prie kasų. Šne. Nu, tu duodi, kaip tu ten laikaisi, tai Maksimo. Blembo, tu Maksimo dirbi ir tokią tačkę nusipirkai. Gerai, tu ten moka. Nu, žinai, ten biški. Pasidarau iš pingelių, pasiemu kartais iš kasos. Nu, blin, aš manau irgi varysiu dirbti Maksimą. Gerai, važiuokime. Pažiūrėkit visi, ką radau, ką atvežiau jums. Labas, kaip tu gyveni? Kokį mažulę. Matau, kad atvedai man Lincolną Klėjų. Nu taip, atvedi ir ką. Aš esu Lincolnas Klėjus, pravardė McGregoras, prisimeni mane. Aišku, kad prisimenu tave, tu juk man prišikai prie durų. Kaip tu laikaisi? Labai gerai laikausi, geriausiai negu bet kada. Taigi pakelkime, draugai, tostą už mano draugą. Mano tėvas sakydavo, jeigu tavo kelyje kada nors pasitaikė žmogus vardu Lincolnas ir jis nebus mašinų kurėjas garsusis, tai jis bus pas didžiausias šignius, kuris tau prišiks prie durų kada nors. Ir tu venk jo labai. Bet aš jo nepaklausiau, susidūrėjau su Lincolnu ir blemba, jis prišiko man prie durų, na, čiort blemba. Įsivaizduojat, smirdėjo žiauriai. Taip mes su juo susipažinom. Bet tu vis tiek esi geras šiknius. Taigi, pakelkime draugai taurės už Lincolną, už jo sugrįžimą. Už Lincolną, už Lincolną, visi už Lincolną. Gal eikim pas mane, ką? Ne, gal geriau ne. Lincolnai, sugrįžai, mano bičiulį, aš meldžiausi už tave labai, labai karštai. Aš labai tau esu dėkingas už tai. Baigit šitą mėšlą, davai einam švest, wow. Žinot, labai sunku paaiškinti, kaip Lincolnas tapo tokiu šikniom. Bet jisai jo tapo. Jis jautė didelę baimę. Kaltę. Įsivaizduokit, būni uždarytas darželyje numažens ir nėra kaip išėjti iš ten ir sėdi, bleba, nori tolietą ir tavęs auklės nenuveda į tolietą, tu įsivaizduok, kaip sunku žmogų gyventi taip, kaip jisai gali gyventi. Ir tada, vieną dieną, įsiveržia viskas lauk, kaip didžiulis vulkanas. Kaip Vezuvijus. Ir viskas aplink prasmirsta pačių didžiausių šūdo kvapų. Ir tada jisai nebeištveria ir eina gert ir gėrė jisai daug labai. Su mumis gėrė, mes jį palaikėm, nors jis buvo pats didžiausias šignius, bet mes jį vis tiek palaikėm, mes jo hebra. Aina savo, seni, man atrodo, viskas man vėl prasiverš. Nesijaudink, apačioj, mes tau suveikiam kambarį, ten galės jaustis laisvai ir šikt kiek nori. Tik ten Rusija, šikdamas neišgazdink vargšelių žiurkių. Gerai, susitiksime ryte. Ko tu čia užsiparinai, blemba?
Mes turime bėdą, blemą, prisidirbau biškį. Sakiau, neprasidėjo. Tai ką, aš žinojau, kad ten toks šūdas gausis. Koks tas šūdas? Kas atsitiko? Tavo draugelis susimanė kebabų, sakė, tu jam nenupirkai. Kuris blemą nupirksis, babkių neturi. Nekelk čia tono, pasakiau. Eikit jūs šik. Paleisk jį, tegul eina sau. Jis turi nurimti pats. Tai kas čia po velnių įvykot, paaiškinsi man. Tai va, tavo draugas prisidirbo, jisai iš kaimininių babajų pavogė kebabą. Bet aš viską kontroliuoju. Tona žolės jau yra sunkvežimyje. Oi, gal aš vėliau ateisiu. Matai, čia aš biškį paremiau tėvą Džeimsą. Jisai nusipelnė, daviau jam biškį pasilinksminti. Tu nieko negirdėjai, gerai? Aš su tavim pasidalinsiu, tik tu laikyk liežuvį už dantų. Gerai, bet kaip ten reikalai su babais? Viskas gerai. Aš pasirūpinsiu, aš sakiau, kad visko pasirūpinsiu, tu neimk į galvą. Taip, neimk į galvą, visko mes pasirūpinsim. Lincolne, eik tu. Patalkininkauk valgykloje, gerai, va, kunigas padės. Eik. Žmonės laukia, valgyt nori. Lincolnas labai supyko, kai sužinojo, kad jo draugas pavogė kebabą iš vietinės kebabinės. Bet jis dar labiau įtūžo, kai sužinojo, kad aš gavau 2 tonas žolės. Jis net man pasakė, kad taip supyko, kad net nori palikti šitą miestą visiems laikams. Bet tada jisai sužinojo, kad valgykloje yra raugintų kopūstų sriuba. Jisai tapo žiauriai laimingas. Jūs net neįsivaizduojat, koks laimingas. Ir visos problemos atrodė įsisprendė su ta sriuba. Tačiau tai buvo dar ne viskas. Nu ir kągi tu čia dabar turi? Pinigų gal daug? Vo, blin, kas čia dabar? Kokiu čia kaulu prisidėjęs? Kanibalas ir kas tu? Francis Papa Duokas Duvalieris buvo išrinktas į Haičio prezidentus 1957 metais. O 1959 jisai sukūrė slaptą policijos pajėgos būrį kovai prieš kebabų vagis. O taip pat ir prieš babajus, kurie tuos kebabus gamino, nes nafik tam prezidentui niekas neįtiko iš viso. O Lincolnas buvo toks, kuris norėjo viską sutvarkyti savai. Matau, susidraugavai su tėvu Džeimsu. Tu gal paaiškinsi, ką čia yra blėma, kažkokių radau pas tų kebabų gamintojus, kažkokius kaulus. Čia manau, kad kažkokia magija. Pažiūrėsiu tuoj. Prieš 7 mėnesius kažkokie bičai pavogė juvelyrinius dirbinius ir atsidarė kebabinę. Ir tada jie pradėjo savo sėkmingąjį verslą. Apie kokius pinigus mes kalbam? Kiek daug? Labai daug. Kiek daug, kad jie net pradėjo savo pinigus sukti rulonus ir pardavinėti kaip tualetinį popierių. Aina švilt, man reikia to tualetinio popieriaus. Mums visiems jo reikia. Aš eisiu, paprašysiu pas juos. Gal duos jie man. Tikiuosi, kad duos. Tu su Elisu turėsi mums padėti. Kaip mes juos surasime? 20-aisiais metais tie bičai pasistatė miestą. Tas miestas yra ten ir ten. Ir jums reikės tenai nuvažiuoti, viską sutvarkyti gerai. Mums reikės daug, daug ginklų ir amunicijos. Paskambink šituo numeriu. Čia draugelio mento numeris. Jis tau viską suveiks. Arba nesuveiks, arba jisai mus įkiš ir už grotų ir ten mes praleisime visas savo sušiktas paskutinės gyvenimo dienas. Negana, kad tu pavogi kebabą.
Tu dar čia samiši keli. Laikykis nuo jo toliau, geriau. Negaliu laikytis jo toliau. Si mano geras draugas. A ne, pasitikėk, aš tavęs nepaliksiu. Labai ačiū tau, draugelį. Būkit atsargus. Tie babai yra ganėtinai karšto būdo. Ir kad daugiau neišgirčiau, kad kokį kebabą vėl pavogėjai. Enden du, paparmali u, paparmali izobali, enden du. Du fuck tau, plėma, tu pažovi mane! Kaip tu drįsai? Aš esu pats didžiausias šunsnukis, kaip tu mane pažovi? Norėjau tave ir pašovi, susimuškim dabar. Tu aš dabar rodysi. Blėma tu, nepasiduosiu aš, aš išyksiu geriau visą šūdą, bet nepasiduosiu. Kai tu neišyksi tą šūdą, neišyksi tu blėma, tau dabar visų žernos išbėgs pro šoną. Blėma, mirk, žesnė. Labą dieną, ką jūs čia veikėt? Ua, koksiai gražus šokoladinis berniukas. O tu tai atsiimsi, blėma, tu atsiimsi, užmyska, ką tu padarėjai. Tu biški raminkis gerai. Ką raminkis? Kad tu esi gražuolis, tai nereiškit, man gali aiškit, blėma, jisai mane išnaudoja, aš čia, žodžiu, laikai šitoj skiliai, blėma, tu mirk, blėma, mirėjai, tai dar kartą mirk, tai. Tu vis miręs jau yra, tai ką tu nori jam padaryt, jo sielus neužmūksi, neužmūši, blėma, jo sielus. Tikrai, aš galvojau, kad užmušiu, blem. Tikrai? Nu gerai, įkalbėjai mane. Bet tu valink nafik. Tu šunsnuki, blem, tu sutrukdėjai man užmušti užmuštą žmogų. Velniop tave. Lincolnas nesuprato vieno dalyko. Kad jeigu užmušė visus babajus, tai vis tiek atsiras dar babajų daugiau. Būtinai atsiras jų dar daugiau ir dar atidarys kebabinių. O kas tada apsaugos vargšus kačiukus? Kas? Jėh. Tai štai kaip Lincolnas pabaigė dirbti su tuo Salmarkanu. Tu buvai tikrai teisus, tie babai labai karšti. Aš vis tik padarėjau klaidą, man reikėjo pačiam susitvarkyti su savo problemom. Tai kokiagi tavo problema, jeigu jos jau nebėra? Tu pokštininkas tikras esi. Bet tu suprask, kad aš dabar neturėsiu ką veikti, jeigu neturėsiu savo problemų. Ar tu tai bent jau supranti? Dabar turėsiu sėdėti prie televizoriaus per dienas ir neturėsiu ką veikti. Nu bet tu ir niekad nieko neveikėgi. Aš juk ne veltui tau prie durų prišikau. Tai tu todėl man prišikai prie durų, kad aš bezdėlininkas? Nu ką padarysi? Gerai, tai kągi dabar mes darysime su tuo Markanu. Reikia sumokėti jam jo pinigus taip ar anaip. O gal geriau aš jam irgi prišyksiu prie durų? Tikrai ne. Salmarkano pasauliniam kare kovojo ir prarado uoslę. Ir jisai dabar jokio šūdo neužuodžia. Tu gali jam pašyktą nosės, jisai nieko neužuos. Bet mano šūdai stebuklingi, gal suveiks. Tik ne su Salmarkano, su juo niekas nesuveiks jokie didžiausi pasaulio stebuklai. Na ką, gerai, aš visada svajojau pamatyti jo namus iš vidaus. Tu apsimesk juo draugu ir daryk viską, ką jisai prašys. Viską daryk dėl mūsų. Klausau, seniai.